Tačiau labai svarbu žinoti, kad prezervatyvus reikia naudoti ne tik vaginalinių lytinių santykių metu, taip pat ir oralinių, analinių lytinių santykių metu. Pagrindinė tema yra nėštumo testai. Geriausias laikas būtų pradėti lytinius santykius tuo met, kuomet paauglys arba suaugęs žmogus supranta tų lytinių santykių galimas pasekmes, tai yra nėštumą, lytiškai plintančias ligas, jaučia atsakomybę dėl to ir gebėtų su tais padariniais tvarkytis. Tai manyčiau, kad tai turėtų vykti jau sulaukus pilnametystės. Tačiau žiūrint į Lietuvos statistiką, lytiniai santykiai pradedami gerokai anksčiau. Vidutiniškai mergaitės lytinius santykius pradeda maždaug 17 metų. Berniukai pradeda metais maždaug anksčiau, apie 16 savo gyvenimo metus. Iš tikrųjų, sulaukę pilnametystės jau būna turėjo po 3-4 lytinius partnerius. Tai čia tokia Lietuvos statistika. Lytiškai plintančios ligos linkusios labiau plisti iš vyro moterį. Didžioji dalis lytiškai plintančių ligų simptomiškai pasireiškia būtent moterims. Vyrai dažniau būna, ar vaikinai dažniau besimptomiai ligos nešiotojai. Ir aišku, jeigu tai yra nėštumas, tai tiesiogiai su tuo susiduria mergina, o ne vaikinas. Tai taip, manyčiau, kad pavojingesnis tas pradžios etapas ir apskritai lytinių santykių buvimas paauglystėje yra pavojingesnis mergaitėms. Dažniausiai tai turbūt būtų gonorėja, chlamidiozė, trichomonozė, tačiau taip pat svarbu, kad lytiniu keliu plinta ir hepatitai, ir sifilis, ir živ, ir žmogaus papilomos virusas, ar ne, ir herpes infekcija, tai bet kuri lytiškai plintanti liga gali pasireikšti nepriklausomai nuo amžiaus tiek suaugusioms moterims, tiek paauglėms. Pagrindinis dalykas yra barjerinė kontracepcija, tai būtų prezervatyvai. Jie tikrai didžiąją dalim apsaugo nuo lytiškai plintančių ligų, tačiau labai svarbu žinoti, kad prezervatyvus reikia naudoti ne tik vaginalinių lytinių santykių metu, taip pat ir oralinių, analinių lytinių santykių metu, nes liga lytiškai plintanti plinta ir per burną, ir per išangę. Labai svarbu vakcinacija egzistuojanti, ar ne, tai nuo hepatito, nuo žmogaus papilomos viruso ir labai svarbu, kad dabar Lietuvoje tiek mergaitės, tiek berniukai sulaukia 11 metų, gali būti paskiepijami nemokamai 9-valente vakcina nuo žmogaus papilomos viruso. Iš tikrųjų, tai reikia galvoti apie tokią kontraceptinę priemonę, kurią būtų patogu naudoti, ar ne, kur galbūt mažiausiai priklausytų nuo mūsų kažkokio užmiršimo, išgerti tabletę, įsidėti kokį nors tam kontraceptinį žiedą ir prisiklijuoti pleistrą. Tai dažniausiai paauglėms gyvenančioms lytinį gyvenimą yra rekomenduojama hormoninė spiralė. Lietuvoje ji taip pat yra nemokama nuo 15 iki 20 metų merginoms gyvenančioms lytinį gyvenimą. Ją įsidėjus, jinai veikia 3 metus, ar ne, tai nereikia galvoti, rūpintis, kad išgerti tabletę, užsidėti prezervatyvą ir apsauga nuo nėštumo yra 99%. Tai tikrai čia būtų toksai pats efektyviausias kontraceptinis būdas. Kiti būdai, tai kaip ir suaugusio moterim kontraceptinės tabletės, tačiau čia tikrai labai svarbu protingai jas vartoti, gerti kiekvieną dieną nurodytų laiku, ar ne, nepamiršti tos tabletės išgerti. Taip pat kontraceptiniai pleistrai, tai vėlgi kas savaitę reikia užsiklijuoti naują pleistrą, ar ne, kitoje žasto vietoje ir ketvirtą savaitę nebesiklijuoti. Tai irgi reikia nepamiršti, ar ne, kad reikia pasikeisti. Kitas dalykas, kontraceptinis žiedas, jį įsideda mergaitė, 3 savaitės jisai būna makštyje, ar ne, ir ketvirtąją savaitę jį vėlgi reikėtų išimti, ar ne, ir laukti menstruacijų. Prezervatyvas labai svarbus kontracepcijos būdas, kuris augo ne tik nuo nėštumo, bet ir nuo lytiškai plintančių ligų, tai reikia niekada nepamiršti, kad
visais atvejais, kada vartojam kažkokį kitą kontracepcijos būdą, ne prezervatyvą, kad reikia saugotis ne tik nuo neštumo, bet ir nuo lytiškai plintančių ligų. Tai reiškia užsidėti prezervatyvą, ar ne? Ir labai dažnai paauglių tarpe dar vienas iš metodų būna nutrauktas lytinis aktas minimas. Tai čia labai noriu pabrėžti, kad jo patikimumas tikrai labai mažas. Net 13 iš 100 naudodami šitą būdą pastoja. Ir taip atsitinka ne tik todėl, kaip paaugliai sako, nespėjo ištraukti ar kažkas tokio, tai ne todėl. Kartais ir tai būna priežastis, bet reikia žinoti, kad spermatozoidai skiriasi ne tik tais išsiskiriant spermai, jų būna ir prieš spermiją, ar ne, ir skiriasi viso lytinio akto metu, tai nėra saugus apsaugos nuo neštumo būdas. Skubioji kontracepcija, jinai, visų pirma, reikia žinoti, kad jinai yra skirta tik skubiems atvejams, ar ne, pamiršus išgerti kontraceptinę tabletę, suplyšus prezervatyvui, po išprievartavimo kažkokio, ar ne, tai yra tabletė, kurią reikia išgerti kuo greičiau po nesaugaus lytinio akto, nes tada poveikis šios kontracepcijos yra geriausias, didžiausias. Dažniausiai per 72-120 valandų veikia tokiu principu, kad sustabdo ovuliaciją, ar ne, jinai neįvyksta ir neįvyksta pastojimas. Tai vėlgi sakau, patikimumas, kuo vėliau išgersit, tuo mažesnis. Ir nuo kada galima, tai nuo tada, kada mergina turi menstruacijas ir turi lytinius santykius. Morning after pill, ta kitos dienos tabletė, kuri yra naudojama nenorimo neštumo ar, tarkim, kaip paskutinę apsisaugumo priemonę prieš nepageidavimą neštumą. Vartojant tokį vaistinį preparatą, kuris yra nereceptinis, jį galima įsigyti ir be recepto, tarkim, atėjus bet kurią vaistinę, tai reikėtų pasikonsultuoti su vaistininku dėl galimų vaistų sąveikų, tarkim, jeigu žmogus, ar tai jaunas žmogus, vartoja kažkokius kitokius vaistinius preparatus, tai tarp tų vaistų gali būti sąveika. Dėl tos priežasties ir yra būtinybė pasitarti su vaistininku dėl galimų sąveikų. Bet iš esmės tai vienintelis vaistinis preparatas, kurį būtų galima įsigyti be recepto. Kiti vaistiniai preparatai, kurie naudojami ar tai kontracepcijai, ar kitiems, tarkim, ar tai susirgimams, ar tai neštumo valdymo kontroliai, tai jie yra paskiriami gydytojo, tai šeimos gydytojo, ar gydytojo akušerio, ar ginekologo. Tas etapas turi būti praeitas tam, kad ar jaunas žmogus, ar vyresnis žmogus tuos vaistus įsigytų. Kalbant iš medicininės pusės, tai moters kūnas keičiasi, ar ne, ir jei galbūt lengviausia yra pagimdyti tada, kada jinai yra pilnai lytiškai subrendus, tas lytinis brendimas moterims baigėsi apie 19 gyvenimo metus, kada kūno formos yra palankiausias pačiam gimdymo procesui, ar ne, bet šiaip vėlgi tie patys dalykai, kada žmogus gali pasirūpinti tuo vaiku, ar ne, nes neštumas yra labai atsakingas dalykas ir vaiko gimimas juo labiau. Tai labai svarbu, kad tiek mergina, tiek vaikinas gebėtų priimti atsakomybę už tą naujai gimstantį žmogų. Konsultacija turėtų būti toks kaip ir uždaras, konfidencialus pokalbis tarp, tarkim, vaistininko ir kliento, tarkim, kuris ateina. Labai sunku diferencijuoti, ar tai yra klientas ar pacientas, nes mes vis tiek stengiamės jam padėti ir sveikatos klausimais, tarkim, ar bet kokiais kitais klausimais, kurie iškyla. Ir toje vietoje turime būti labai empatiški, tam, kad neišgąsdinti, ypač to paties jauno žmogus, kuris labai yra baikštus iš esmės. Turi įgyti jo pasitikėjimą ir tam, kad jis jaustus užtikrintai ir galėtų kalbėti apie savo problemą. Nes jam tai atrodo labai didelė problema, galbūt iš mano pusės, iš vaistininko pusės žiūrint, galbūt tai nėra taip sudėtinga, bet tarkim, jeigu jis susiduria su tuo dalyku pirmą kartą, jam labai daug klausimų, jisai tiesiog bijo iš esmės garsiai apie tai kalbėti ir tiesiog reikia atrasti prieimą prie pačio to žmogaus ir kad jisai galėtų atsiverti, kalbėti apie tai ir
iš to aš galiu gauti informacijos, objektyvios informacijos ir taip jam pagal mokslą ir pagal viską jam padėti. Retesnis atvejis. Tikrai retesnis. Ką pastebėjau, tai tikrai vyresnio amžiaus žmonės labiau yra linkę kreiptis, tarkim, mūsų pagalbos. Iš to spręšiu, kad turbūt jauni žmonės labiau linkę yra konsultuotis ir tartis su gydytojais. Pagrindinė tema yra nėštumo testai. Tai nėštumo testų šiaip pasirinkimas, nes yra įvairaus tipo ir įvairios atlikimo technikos nėštumo testų, tai galbūt jų parinkime ir tiesiog apibūdinime ir informavime, kokie jie būna ir, tarkim, galbūt ankstesni ar vėlesni, tarkim, anksčiau parodantis tą galimą nėštumą. Ir tiesiog informuojam, kad tai yra pasitikrinimo, savęs pasitikrinimo priemonė, o iš esmės patvirtinime turi vis tiek atlikti laboratoriją ir tai paskirta gydytojo kaip instrumentinės analizės tyrimas. Tai tokiam informacinė funkcija iš esmės, nes tarkim, būtent konkrečiai su nėštumo testais, tai tokia kaip ir pirmoji pamoka iš esmės galbūt, jeigu taip galima išreikšti, tiesiog kokių jų būna ir kaip jos atlikinėti, kada jos atlikinėti. Ir kada galima su jais nustatyti, ar yra tas galimas nėštumas ar ne.